Посеял год? Здорово visi! Pasato vlogas tęsiasi, darbai tęsiasi, lygiai taip pat, kaip ir mūsų kančios. Taigi žiūrėkit, stebėkit ir palaikykit. O dabar skrendam. Lėkai karštas. Ką? Nauji darbai? Nauji darbai. Žiūrėkite, jūsų rekomendacija pavyko iš Marijampolės iš gerą krikščionį nupirkti sport vairą. Žinot, kokia kaina? Užčiriką. Lenkišką, jo, užčiriką. Ir 300 siuntimas. Bet, pavyzdžiui, stiopko operatorius sako, kad BB's ne vairas. Taip, kad senas geresnis jau. Bet ką jis žino, ne? Ką jis žino? Ką jis supranta? Suvolio važinė. Jo. Jūs jo nematot, bet jis yra čigonas spalvos žmogus. Ir jei nearklys, jis neįvertina tokių dalykų. Tai gal jūs turėt kažkom pavalyti tą vairą, kad suprastam, kiek jis geras atblogas? Turim. Ir po to keisim vairą. Pirmi tuningai, važiuojam. Žiūrėk, gal biškį ir airbagą ir padėjo nuvalyti? Jeigu dar biškį patrinti kažkaip. Patrinti dar, da vairą mažas. Aš jau antra diena, o mes dar trinam vairą. Norėt įrodymų, vabrės. Tai žinot, ta patarlė darbas žmogų pošia. Visiškai nesavom. Darbas žmogų daro purviną ir prakaituot. Va čia yra logiška. Aš greitai arba galėsiu trinti profesionaliai vairus, arba būti didžėjus. Nežinau, maskai, bet aš jau visas prakaituotas, ble. Jeigu mes realiai norim daryti visą pasatą, o aš po vairo toks kur, tai realiai gal vis dėlto pjaunam į stogą arba iššaunam į tą pasatą, kum nors. Realiai aš pats sakau, aš viską padarysiu, bet Mindė sako, aš niekad nepandęs dažyti vairo, aš noriu pabandyti, sakau, nu plemba, jeigu tu nori, tai kaip aš galiu tau priešinti. Op. Ai, turbūt, kad jo turėjau šitą fiškį atjungti. Nu va, tai dėsim kitą vairą. Tikiuosi, šitą plasmasį mes pritvirtinsim, arba aš ją išsilaužiau, arba išlaužiau. Su, kaip sunku. Mechanikai daro didelį darbą, aš tai jau su vairu negaliu visas prakaituotis. O, o, taip. Viso, vaik. Nu, gera pradžia. Turim vairą, tai pavalysim ir tuningas tęsis. Jau žymiai maloniau, nežinau. Operatorius sako, šūdinas vairas, bet man jis tikrai gražesnis negu tas paprastas senas. Ta paliksim, gal parduosim, kad sumažint pasato išlaidas, bet manau, gal paliksim, nes kai su eis mums kem, norai pasikeisti ir tas bus mums gražesnis. Viso. Nu, man fain. Nežinau, aš galvoju, iščiulps ir sveikatą, ir pinigų šitas pasatas man, nes šitose vietose va lūžo toks laikiklis, per kurį va čia yra sukamas varžtas ir karočiai. Tai, sakykime, sunku pasakyti, ar dienai pagerėjo nuo to. Realiai, kažkas padarėm geriau, kažką blogiau ir lygiai išėjo man to pačio. Tęsim darbus. Važiuojam dabar į loftą, ko greičiau, nes 7 valandas, kad pasiimt apyrankę, nes vakar bandžiau papult ir figuškės, neįmanoma buvo papult. Atrodo, kad įvyko zombio apokalipsė ir įleido tik išskirtinius žmonės. Viskas, nepaklausiau aš savo mėgstamo solo ansamblio, bet šiandien gal papulsiu. O vėliau varom pirkti štorkės galinės į pasatą, įsivaizduojat, varysim į lentvarį. Papigiai radom, Červonsas. Nes važiuosim į Lentvarovą pirkti štorkės papigiai. Ei, va, žiūrėkit, apyrankė. Optimus Prime'u.
jo, važiuojam. Pasitrona toliau turbint, buffint. Baik, tu kaip tu čia atsisėdęs? Su tokiais kelienais. Baik, tu slėp kelis. Nu, važiuojam, davai, viskas apyrankiai yra, mes turim greitį lentvarį atgal persilenkt ir į loftą. Operatoriau. Krinš, labai dabar buvo ir... Operatoriau, sėskit. Ai, galit nesėst. Va, jūsų telefonas, mes važiuojam. Karočio, viskas štorkė yra. Sorry, kad nufilmavom, nes rimti kentai ten buvo. Aš galvojau, kad jeigu užtrauksim kamerą, tai liksim ir be štorkės, ir be kameros. Tai, bet štorkė yra, viskas faina. Kentai tie lukšiano siemkės. Parodysim turbūt jau, kai viskas atrodo... Ublem. Kaip ta štorkė atrodo jau, kai grįšim. Nes žinot, visada yra drąsiau būti savam kieme, negu kažkur lentvarį. Tėla, važiuojam. Važiavom biškį toliau, kebra nepasivys. Va štorkė kaip atrodo. Op, žiūrėkit. Viskas. Ir visi mūsų daiktai paslėpti. Neveikiantis pokrovėjai. Va. Vandas. Žinot, kas dar įdomu? Pirkom šitą štorkę Kampo gatvėj. Tai vat man įdomu, jeigu tu kažkur esi ten pas kažkokį tai draugelį namie ir jis tipo stovėt laukė rūkot. Jo, tu esi ir stovėt laukė rūkot. Nu, karoči, stovėt laukė rūkot ir tu sakai, aš miš noriu. Tai sako, tai nusimiš kur nors už kampą. Tai kur už kampą? Visoj gatvėj? Važiuojam. Įdomi šiandien kelionį net gavosi, nes suradau savo svajonės gatvę, kur galimai ateiti ir gyvensi. Arba vat įdomu, jeigu gyvenime daug kaziolinių, tai tave siunčia čia gyventi šitą gatvę. Ir taip, nu, šiaip, jeigu kazioliniai ir žmonės čia gyvena, tai negaliu ant jų pykti, viskas kaip raikšu, ne? Važuoju. Jūs vėl čia? Ką jūs čia darot? Pirmadienis, rugsėjo 11, 8 ryto. Ir tęsiam darbus, va. Aš šiaip realiai nesuprantu, kam aš sakau datą ir laiką, lyg mane kažkas įkaitais laikytų ir aš dar informuoju, kad gyvas. Nusipirkom naujų dalių. Žiūrėkit, va, turim sėdynę, nes ta yra biški. Paplyšusi čia, turim tokią sėdynę gražią. Nusipirkom dar cup holderį sveiką, kad būtų maloniau ir viskas veiktų kaip reikia. Ir dar šitą plastiką pavairu, nes parodysiu vėliau, aš biškį prikaltūrinau ir jis ten lūžo praeitą kartą, kai keitėm vairą į naują. Ir tęsim darbus ir įsivaizduojat, mes vėl atvažiavom į tą savo vietą mėgstamiausią, o Mindaugo nėra. Mindaugas kažkur prapuolė. Čia yra unbelievable, kad pirmadienį ir 8 ryto ir jie nebūtų darbe. Miega turbūt. Ech, Mindos, kelkis, kaip aš be tavęs, aš nieko čia nepadarysiu. Žiūrėk, kiek dalių, aš net nesuprantu, to ko pradėt. Bandysim keis šitą va sėdynę, o. O, bliam, palauk, šitaip turi būt? Turbūt turi. Ką? Pagnali. Aš sunkiai laudina smegenis ryte, aš nepamenu, kada kėliaus kartu kaip anksti. Šatautas beje matų iš Utenos, kuris mums pardavė šitą dalyką, nes čia čirikas. Čia čirikas. Ir čia pitakas. Pabrango pasatas 25 eurais. Thank you.
Ne, čia... Nežinau, man atrodo, šita misija neįmanoma yra labiau negu Tomo Cruise'o. Kuris filmuojasi. Tie visi jo peškami iš... Kur šokinėja iš vieno pastą į kitą. Laisvai. Junkit kamerą, aš to čia viską peršoksiu. Bet kad pakeist va... Neįmanom. Aš galvoju, patys gamyklos darbuotojai, kurie šitą kūrė, tak, sako, nu čia vienkartinis dalykas, nepataisomas. Taip... Ne taip. Kruočiai, ieškokit vyro, kiekvienas gali nupirkti pokštį gėlių. Bet tikrai ne kiekvienas gali pakeisti pasatę cup holderius. Tai moteris ieškokit tokių vyrų. Ir kaip matot, aš tikrai ne vienas iš jų. Aš gal nelabai ir mėgstu tą kavą. Aš vapšė nafikinai nereikalingi girdėti. Nelabai... Sveikas dalykas gert kavą. Vsio, supratau. Bet tai, kad supratau, nereiškia, kad sugebėsiu padaryti. Nu ką, easy? Easy, čia 2 minučių darbas. Viskas labai lengvai. Karošia gaunas taip. Pradžia buvo gera, pakeitėm sėdynę. O vėliau, viso, plastikus išlaužėm. Vairą plastikus keitėm, nes praeitą kartą prihaltūrinom, tai čia... Sakau, nu, realiai, aš darau žingsnį į priekį ir maratoną atgal. Aš jau negaliu. Ir miš noriu. Ir aš, vat, kai nereikia, ir bagas nusiema, vatai. Ir aš, karočiu, perdėjau vairą, lygiai pastačiau, atvariau čia atgal, ir neįsukau šaibos, ir įdėjau vairą, vataip, ir galvoju, blė... Vėl ir negaliu, aš jau pusvalandį, blėt, negaliu ir bagą nuimtų, kas čia per pagalbę tokia sušikta. Žiūrėk, va. Saniokai, aš tau atpirksiu, vat. Einam, einu mindės prašyti, einam pas mindės. Viskas darbai kaip ir baigti, ką mes padarėm. Pakeitėm va šitą plastiką va po vairu, nes chaltūrą padariau praeitą kartą, čia buvo užlipdęs su kažkokiu tai lipučkom visokiausiam, kad laikytųsi, bet dabar viskas tvarkoja. Va, ką dar padarėm. Labai dabar gražu, laikikliai sveiki, čia išlaužiau pusę plastikų įmanomų, kiek galėjau. Ir sėdynę vairuotojo pakeitėm. Dabar nesuplyšusi. Patogi tokia, žinokit. Ir bandžiau vairą. Praeitą kartą, kai dėjau vairą, jis buvo biškiai į dešinę pasisukęs, kai tiesiai važiavau. Ir dabar turbūt įkeičiau, nu nežinau, nu gal... Nu realiai aš neįsivaizduoju, kiek laiko. 30 valandų? 30 valandų. Ir taip pakeičiau, kad dabar važiuojant, jis biškiai į kairę. Aš jo nebekeisiu. Ir pavargom, važiuojam su operatorium papietaut, kadangi mes nusipelnėm, aš galvoju, bet čia labiau jo yra norai. Sako, veš mane pavalgyti ir važiuojam kažkokią nors prabangę vietą, užkasim. Taigi iki sutikimo prabangiai vietai. Hello. Skaniai papietavom, darbų šiandien jau baigsim, šito pasato jėgų nebėra ir nervų nebeturiu. Beliko tik kažkur tai atsikratytos sėdynės, suplyšusios išbezdėtos, bandysim ras kokį gilesnį ežerą ir skandinsim ją. Tegul lieka dalis manęs Lietuvos ežerė. Ežerą dugne, kamai, dar. Sayonara, kamai.
Sekantį dieną ir radom tą ežerą, kuriame skandinsime sėdynę, tai bus VAATC, What's Up Man. Atlikuoju aikštelį, jeigu kas nežino, gerai informuoju, kartą į metus galit kažkiek tai savo šiukšlių priduoti čia. Tai neišmeskit kažkur į gamtą, važiuokit, vežkit, priims. Ir sekančių kartų, jeigu turėsit, beje, kažkokiu tai dalių automobilį pasatojimu penktam, nes iki šiol ieškau tamsiai mėlynos spalvos kapoto, bagažinės, mielai priimčiau, galimai nupirkčiau. Ir gal kas nebrangiai Vilniuje ir aplinkui poliruoja automobilį, prašau gelbėkit, nes reikės šitom kreivom šudinom rankom poliruoti jį pačiam. Ir nežinau, kas iš to gausis, jeigu plastikus negaliu pakeisti, tai aš labai abejoju, kad rezultatas bus teigiamas. Tai tiek, ačiū labai, sekančių kartų.